vienas dalykas. Jūs pastebėkite, kad atvažiuoja ir turistai. Aišku, čia mes kalbam apie bendrą ansamblį. Tą simbolinę vertę jėgas tikrai nesakė. Tarybos pareiga šiandien pirmą duodam svečiam pasisakyti. Kaip galvojate? Nebuvo palikta galimybė tarybos nariam diskrecijos teisės spręsti apie kiekvieną kompleksinę dalį atskirai ir, pavyzdžiui, priim sprendimą nuimam teisinę apsaugą skulptūroms, bet paliekam tiltą. Tai praktiškai faktiškai paliko tarybos narius kaip statistais. Tai, kas buvo mano galioje, aš tą padariau. Ir daugiau, iš esmės, nėra kažkokių... Šiuo metu mūsų įstatyminė bazė ministrų nesuteikia daugiau teisų. Tai kas gali dėl tolesnio likimo apsispręsti galutinai? Tai kol kas yra, kaip suprantu, šiandien taryba priėmė sprendimą, tai todėl jis šiandien yra toks, koks yra priimtas. Tai reiškia, skulptūros liks? Šiai dienai taip.